Kaltinimas su teisėtų pareigūnų reikalavimų nevyktų teisėtų, kadangi šitie reikalavimai yra neteisėti, iš esmės jie pažeidžia pamatinės Lietuvos Respublikos piliečių teisės, kurios įtvirtintos mūsų konstitucijoje. Tai manau, kad ši byla bus išspręsta teisingai, remiantis pagrindinių mūsų įstatymų. Kol kas vyksta byla taip, kaip turi vykti, kaip teisininkas, profesionalas turi vesti bylą, taip viskas eina teisinga linkme. Rezultatus pamatysim toliau, nes liudininkų parodymai yra vienareikšmiškai, asmenų, kurie budėjo prie aukuro naudai, todėl kad pareigūnų reikalavimus reikia vykdyti tik teisėtus. O reikalavimas, kaip jau patvirtino 3 liudininkai, buvo užgesinti laužą. Tai aš jau teisme sakiau, kad laužą gesinti turi gaisrininkai, o ne tie žmonės, kurie šalia jo stovi arba atlieka kažkokias apeigas ir tuo labiau ne kokie nors komunalinių paslaugų įmonė, kaip buvo padaryta. Taigi, policijos pareigūnų reikalavimai buvo neteisėti ir todėl tas, jų administracinės teisės pažeidimų protokolas surašytas visiškai nepagristai. O kaip manote, užteks to antro posėdžio ar dar nusitęs ir ilgiau tos bylos nagrinėjimas? Visai būna, jeigu atsiranda naujų įrodymų, naujų aplinkybių, matote, kviečiami yra, dabar bus kviečiami pareigūnai, jie galbūt įrodinės kažko kitą arba norės pateikti kokius įrodymus, bet aš manau, kad vieni iš svarbiausių įrodymų tai yra vaizdo įrašai padaryti tiek vienos pusės, tiek kitos, kurie prijungti prie bylos. Ir iš to matysis, jeigu vaizdo įrašuose ir garso įrašuose nesimatys, kad Gintaras Aleknavičius šiuo atveju konkrečiai teisiamas neįžeidė pareigūnų, nestumdė, nepadarė kokių nors kitokių veikų, už ką gali būti surašomi protokolai ir baudžiami, tai yra viešosios tvarkos pažeidimo. Tai tuomet šita byla turi baigtis laimėjimo ir nutraukimo administracinės bylos. O gerai, o šiaip iš bendros patirties teismuose dažnai teisėjai kurią pusę palaiko, nes vis tiek kaip ir sistema, policija ir dažnai, kiek teko girdėti, bent jau iš pilietinės dalies visuomenės, kad palaiko teisėjai policininkus. Ar čia nebus panašus atvejis? Matot, sunku prognozuoti dėl to palaikymo, nes mano patirtis rodo 20 metų advokato, kad jeigu advokatas dirba, tai teisėjai tuomet išgirsta tą, ką nori pasakyti ir kokius įrodymus teikia. Ir labai dažnai būna teisėjai kaltinami tuo, kur nepadaro darbo tam tikri specialistai. Bet šiuo atveju, šioje byloje, manau, kad administracinės bylos turi savo specifiką. Dažnai jos visgi paliekama pareigūnų sprendimai, jeigu, pavyzdžiui, įrodymų ypatingai neturi tie žmonės, kurie yra apkaltinti, tai tuomet teismai dažnai naudoja tokią frazę, kad naudojantis vidinių įsitikinimų, neturime pagrindo netikėti policijos pareigūnais ir panašiai, ir palieka tą administracinį teisės pažeidimą, reiškia, kaip ir įrodyta. Tai jeigu piliečiai patys nesigina, tai teismai... Tai būtent čia yra šiuo atveju labai keista tokia suformuota praktika, kaip ir kaltumo prezumpcija. Jeigu visais kitais atvejais baudžiamojoje teisenoje yra nekaltumo prezumpcija ir kaltę turi įrodyti prokurorai, tai administracinėse bylose žmogus turi gintis pats ir, pavyzdžiui, ypač autoįvykių bylose, kai kartais nebūna liudininkų ir įrašų, tai visgi policijos pareigūnų naudai. Tai čia yra, aš manau, teisės spraga. Teisėjai dirba savo darbą, liudininkai irgi šneka, kaip jie supranta. O šiaip man tai labai patiko, iš tikrųjų. Toks jausmas, kad žmonės tiesiog atėjo ginti teisybės ir jie žino, kad jie sąžiningai, kad jie padarė tai, ką turėjo daryti, jie iš niekad nenusižengė. Aišku, teisėja turi savo įstatyminės normas, jinai vis tiek labiau žiūri grinai pagal tą įstatymo raidę, kaip viską padaryti. Bet man atrodo, viskas baigsis gerai.